рекламы со стороны. Светофор открытия. Čia startuoja Lietuvos lento moto žiedo čempionatas, taip pat ir Baltijos šalių čempionatas ir street taurės varžybos. Oras karštas, atmosfera kaista, netrukus sinoptikai žada lietų, bet pasinaudojęs geromis oro sąlygomis, Šarūnas Kladas jau per kvalifikaciją spėjo pagerinti absoliutų trasos įveikimo rekordą motociklu. Šarūnai, galima jūs pasveikinti jau šiandien su nauju rekordu. Šios trasos, taip, motociklų tai yra greičiausios įveikimo laikas. Prieš tai buvo minutė 10 ir 1.59, pasiektas irgi mano 20 metais. Taigi prireikė 10 metų, kad šį laiką šiek tiek pagerinti ir perlipti į 9. Koks yra maksimalus greitis? Aišku, jūs neturit laiko pažvelgti į prietaisus, bet vis dėlto įdomu. Yra laiko matavimo prietaisas pas mane, kur ir nustatomas ir maksimalus pasiektas greitis. Jisai veikia nuo GPS'o, tai tas greitis yra pakankamai tikslus ir pasiekiamas mano greitis yra 246 km per valandą. Ar ši trasa, apie šią trasą daug yra diskutuojama, lygi, nelygi, bet ji turi kitą savybę, yra viena greičiausių Baltijos šalyse, ar ne tik Baltijos šalyse? Manau, kad ne tik Baltijos šalyse, apskritai turbūt. Aš gal net nesu buvęs greitesniai trasoje, tapasime, kur vidutinis greitis būtų toksai didelis. Tiesiosiuose daugumoje trasų pasiekiamas net didesnis greitis. Bet vidutinis greitis trasuose dažniausiai yra apie 140-150 km per valandą. Kadangi būna nemažai lietų posūkių. O šita trasa yra labai didelė vidutinio greitis. Yra, mažai yra labai lietų posūkių, bet praktiškai jų nėra. Mažiausias greitis, kur įveikiamas posūkis yra 100 km per valandą maždaug. Tai pakankamai greitas irgi posūkis. Tai dėl to ir vidutinis gaunasi apie 170 km per valandą pas mane. Kokia yra strategija to rezultato gerinimo? Tai visi bando atrasti savo strategiją ir tobulėti, greitėti, ieškoti, kur galbūt esi per lėtas, kur tavo silpnos vietos ir bandai pagreitėti tose vietose. Tai tokio vienareikšmio sakymo tikrai nėra, nes būtų žymiai paprasčiau. Net ir man prireikė 10 metų, tavrasme, kad pagerinti savo padarytą rezultatą. Tai suprantat, kad tai nėra lengva iš tikrųjų tobulėti. Jūs esat be nedaugiausiai patirties turintis, o ką apie jaunuosius talentus? O jeigu žvelgiate tuos žmonės, kurie ateina į moto žiedą, ką išskirtumėte iš jaunųjų talentų? Kur matote potencialą? Tai dabar yra iš tikrųjų gan stipriai išpopuliarėjęs šitas sportas ir daug naujų žmonių ateina. Aišku, daugumas jų yra vyresnio amžiaus, apie 30 metų ir daugiau. Jaunimo yra ne tiek daug, kas yra gaila iš tikrųjų, bet tokia realybė, kadangi tai nėra pigus sportas ir jaunimas dažniausiai negali finansuoti savęs, sakykime, tokiai veikloje. Danielius Mamanas, vienas tos ryškesnių asmenybės, sakykime, pakankamai jaunas ir greitas, sakykime, turintis potencialą. Na, pirmais metais sekėsi labai gerai, pavyko laimėti čempionatą. Šiais metais tikėkimės neprastesnių rezultatų, konkurencija šiais metais dar didesnė. Tai bandysim parodyti geriausią, svarbu saugiai. Važiuoti ir parodyti geriausius laikus, tobulėti. Konkurencija didelė, tai bus smagu ir tobulėti kartu su kitais. Važinėjau gatvėje anksčiau su motociklais, sužinojau apie galimybę, kad galima pasivažiuoti taksoj, pažįstamas atvežė į trasą. Ir labai patiko, supratau, kad žymiai saugiau važiuoti trasoj, žymiai geresnė vieta tobulėti, gerinti motociklo valdymo įgūdžius. Tai taip prilikau trasojo gatvėje, nebėl labai važinėjau. Kaip tau sekasi tobulėti? Kaip tu analizuoji savo rezultatus, ar posūkius, ar stabdymą, ar kūno valdymą? Labai geras dalykas iš tikrųjų yra analizuotis pagal nuotraukas, plus mes važiuojam su laptimeriais, tai po to galima visą važiavimo statistiką greičius posūkiuose
ir visokius kitus duomenis per kompiuterį išsianalizuoti. Plus labai dar gerai yra, pavyzdžiui, GoPro užsikabinti ant motociklo ir galima matyti po to vaizdo medžiagą. Kačerginės, kuri dalis tau patinka labiausia, daugiausia adrenalino? Daugiausia adrenalino tikriausiai makuškė ir tiesoji, taip pat antras kairys posūkis.